Olivet. Premium EuroLeague basketball remėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kągi, sveiki gyvi, sveikinamės kaip visada iš Olivet sporto baro ir grilio eteryje sporto baro laida ir Nors šį kartą turbūt daugiau apie savo sportinės patirtis per vizitą Čikagoje galėtų papasakoti mūsų operatorius, bet mes čia kartu su kolegom Ervinu ir Vilhelmu. Sveiki gyvi. Sveiki. Labas, labas. Aktualiausias šito laikotarpio klausimas – Vilniaus ar Kauno, Egle, jau jaučiat? Tai dar Vilnius neuždegta, nepastatyta, tai ką žinau. Nu, aš nežinau, aš ką tik pravažiavau važiuodamas į laidą, tai dar tokia apipešiota lengvai. Tai va, va, matosi, tai. Kad dovanų siluetai bus aplinkui. Tai dar galim... sunku įvertinti, bet jo, vertinti savaitgalį, tai būtinai jau reikės parašyti, papaustinti, pasisakyti, nes nu, čia realiai yra kaip referendumas, jeigu nedalyvauji, tai reiškia... tai nepilietis. Jo, visiškai. Na, taip turi išreikštą nuomonę, kas be ko, visais klausimais. Tai va, dar Vilhelmas visą laiką gali... Klaipėdos gali leisti. Nu, kodėl visi pamiršta Klaipėdą va, šito klausimu? Nu? O buvo gerų Klaipėdos eglių? Buvo. Vieną kartą tokia dydžio eglė buvo. Tiesiog, pagrindinė jas eglė buvo tokia. Tai labai tvarus ir ekologiškas požiūris. Jo, taip mes ir sakom. Čia kuriais metais? Tris metus kokius. Okay. O kame buvo idėja? Kas nors aiškino, kame buvo idėja tokio dydžio eglės? Nežinau, kažkoks planas. Viena tokia eglė, toje gatvėje buvo normalesnė, bet ten neoficialiai. Kažkokia keista situacija, įdomesnė sprendimai. Bet buvo pakila kažkokia? Jo, buvo padaryta mini pakilėlė tokiam stikliniam inde. Ai, tai atsit kaip taurė, žinoma, kaip kokį parsivežį Europos čempionato taurę ir padėdė. Tarp galaktinį turnyrą laimės. Gal paskui forma kokia nors susidarė iš tų keleto eglių, kaip pavyzdžiui, kaip atrodo dabar Suomijos oro erdvė Rusijos atžvilgiu. Čia vat, taip pat, čia viena, čia galima praskrist, čia, tada čia, tai taip, apsukiratelė, nu ir gaunasi šioks toks ornamentas. Jo, bet važiuok, mes dabar pateikėm idėją, šiaip kitais metais kažkas galės padaryti, paimt va tokių mažų simbolinių ir iš jų, tarkim, pavyzdžiui, mieste nupiešt didelę eglę, bet vat ir suformuot kažkokią, nu, kad iš viršaus, tarkim, iš drono matytųsi ten linijas Trasa, sudėliojus, jo, kažkokia tai, pavyzdžiui, ir vat, galėtų būti, ir tada mažytės. Nu, gražas ir, va, kaip sakė, ir tvaru, ir dar kažkokia idėja, tai va, semkitės. Mielai sudalyvausim viešajam konkursui mes su kolegom tokiu atveju. Klausyk, ledą pastatėt? Jo, pastatėm ledą valdovų rūmose, tai va, eglė uždegs gruodžio pirmą, o mes jau bandys. Kiekimės gal neuždegs, nu, viso labo įžieps. Aš kažkaip vis tiek, taip žinai, kaimietiškai paprastai sakau, uždegs. Eidavai vaikystėje jėglutės uždegimo ceremoniją. Jo, į uždegimo, ne į žiebimo. O ne per užgavėnės čia? Gal, žinai, eglės kolegiai ten degdavo pastoviai, kalėdinės. Kas Kaune nėra degė, žinai, kaip sakant. Tai ir saulės buvo piešiamas aplink eglės, aš atsimenu dar ir tokius atvejus. Visko gali būti. Tai va, tai jo, atidarysim valdovų rūmose gruodžio antrą ledą, čiužyklą. Ir tuo pačiu ne tik čiuožyklą, bet ten ir kalėdų senelio rezidencija, ir spektaklis bus ant ledo, tai manau, kad tokia irgi įdomi pramoga, tai toks bendras susijungtas visas ir projektas, ir tie miesteliai tokie kalėdiniai, tai manau, kad šiemet bus tikrai faina ta vieta, nes kažkaip man Vilniui trūkdavo nu, tokio tikro kalėdų miestelio, kur, pavyzdžiui, nuvažiuoja į kokią Vokietiją, tai ten jau spalio vidury, tai jau ten galyvos ne tą kalėdinį miestelį rast su tuo karštu vynu, gliukvainu, žinai, jų ten. Ir... Bus šita. Tai bus, aišku, nu, kaip be šito. Šitas, man atrodo, yra svarbiau negu bet kokias eglės. Aš tai neįsiu, nes kai buvau Berlyne kalėdų miestelį po kelių dienų fūrą su teroristu įvažiavo. Tai. Nu, matai, Vilnius yra dar taip, tu nusipjaukim, bet kažkaip saugus miestas šiuo atžvilgiu, tai... Bet jo, būdavo visokių. Bet logistikos paslaugom garsėja Lietuva, tai fūrų yra, jeigu ką, jeigu labai jau reikėtų. Nėra taip lengva, tai fūrai pas mūsų užvažiuoti, žinai, kaip pagalvojim. Pas mus... Ne, nu, valdovų rūmai, tai ir vis tiek šioks toks įtvirtinimas jau. Jo, taip apie tikėk mes ten bandėm įnešti daug ką, tai nėra taip lengva. Supratau, čia kažkaip, Ervinai, gal padėsi išrišti tokį klausimą. Aš galvau čia apie, nu, burtus pakalbėti krepšinį, bet kažkaip Vilmos Venslovaitinės interviu trendina vis dar. Pusantros savaitės. Jo, tai buvo interviu, tada... Reakcija, tada reakcija. Tada tie patys mūsų kolegos išskrėjo kamulio iš 15 min
papasakojo apie vėl apie tą interviu, jau patys apie jį apšnekėjo, kas jiems ten atrodė gerai, kas negerai. Backstage video, nieks nefilmavo kažkai. Making of. Tada dar ir mačiau vakar ir Deividas Česnauskis išstojo irgi, nes ten kai kurie dalykai, ką Vilma Venslovaitinė pasakojo, lietė ir jį kaip asmenį ir kaip, sakykim, savo profesiją atliekantį žmogų, tai nu, buvo įdomių ten pasisakymų ir su to pačiu Deivido Česnauskio, ten aš man irgi paskaičiau įdomias, ten buvo tos tezės, kai sako, kad Vilma sako, Venslovaitinė Žalgirio vadovai, kad trenerių netampama įgyjus licenziją, bet tuo pačiu po kažkiek jau tų kitų minčių kalba apie tai, kad Deividas Česnauskis yra agentas, bet nėra licenzijuotas agentas. Tai gal ir agentų netampama, tik tai licenzija pasiemus, o gal jeigu tą darbą dirbi gerai ir visos pusės yra patenkintos ir klubai, ir žaidėjai, tai gal ir užtenka ir to, žinai. Nu, tai čia va tokie, yra ten nemažai niuansų, ten aišku tas pokalbis dviejų valandų, tai visą jį ten devaluot, bet nu, man labai ten keistų yra minčių pasisakymų apie tai, kad tarkim futbolo klube nereikia fizinio pasirengimo trenerio, kur man atrodo dabar, žiūrint į pasaulinės tas tendencijas, jau nei vienas klubas aukštesnio rango nedirba tik su vienu, netgi sakyčiau, tuo būtent pasiruošimo treneriu, vienas dirba gal net labiau pasiruošimo metu, kitas dar su atstatymo priemomis, taip toliau, tai ir vėl ten ta pati Vilma. Bet teisėjus ten daug šnekėjo, jo, kaip skūdėsi europiečiams, kaip čia Lietuvos mūsų elitiniai teisėjai pjauna grybą, neduokit jiems Europą išvilti. Jo, man šitas tai gal labiausiai nepatiko, man atrodo, kad pradėti tuos tokius karus su arbitrais, su vietiniais ir dar bandyti jiems kažkaip čia vos nekišti koją, taip, kad jie čia Europai, tada vėl kalbame apie tai, kad kai teisėjai grįžta, jiems negali būti sunku, kad Europoje, kai švilpia prie ten 60 tūkstančių, yra vienokia motyvacija, o grįžus į Lietuvą kitokia. O tada, kai jau tas pats Žalgirio klubas žaidžia Europoje ir irgi grįžta žaisti į vietinį frontą ir ten kažkur tai nesužaidžia, tai mes dažnai irgi girdim tą patį pasakymą, kad nu čia sunku buvo ar ne sugrįžti. Tai vat futbolininkams gali būti sunku, o teisėjams negali būti sunku. Nu tai vėl tokie vat labai daug tokių dviprasmiškų ir sakyčiau, vieniems standartai tokie tinka, kitiems netinka, tai man tokios keistos kai kurios labai mintis. Ir net nežinau, kažkaip tai paliko blogą prieskonį kai kurie dalykai pasakyti tuose tam interviu. Tai jau labiau kaip tie teisėjai tobulės, sakykime, jeigu jie negalės švilpti Europoje, neturės galimybės mokytis tuose didesniuose stadionuose, bet tokia raganų medžioklė šiek tiek atrodo ir kažkiek tai primena turbūt, kad Romanovo laikus ir žinom, kad Vilma Venslovaitinė yra dirbusi ir nemažai mokinė. Jo, galima sakyti, kad mokinė yra Romanovo, tai kažkiek tas atsispindi, man atrodo, tuose žodžiuose pasakytuose būtent jos ir kai kuriuose tikrai yra, aišku, ir gerų dalykų, negalima sakyti, kad ten, žinai, viską sukrėsti į vieną kažkokią vietą ir sakyti, kad viskas ten blogai yra, tikrai ir logiškų dalykų, logiškų pasisakymų, bet kai kur, sakau, man truputį prasilenkia, kur atrodo, kad šiek tiek galbūt net tame ilgame pokalbėje pati savo kažkiek Žalgirio direktorė priekaištauja ir jeigu tu kalbi, kad Žalgiris neturi finansų ar ne, kuris turi didžiausią biudžetą Lietuvoje, kalbant apie futbolo klubus, neturi finansų augintis darbuotojų, augintis žaidėjų, jaunų žaidėjų smesti ir taip toliau, tai ką tada kitiems klubams kalbėti, kaip tada jiems į tą interviu žiūrėti, į tuos pasisakymus. Nu, tai kažkiek keistai atrodo, jeigu tu vėl taip siaurai žiūri tik tai ir save kažkur tai numenkini, vėl randi ten 8 taškus, mes dar kažkur ten praradom. Nu, man atrodo, reikėtų žiūrėti jau labiau į paveikslą tą, kad tu tiesiog pralaimėjai ir su Panevėžiu tas konkrečias dvikovas, kur tu žaidėjai su Panevėžiu vienas prieš vieną, futbolo aikštėjai. Jeigu tu būtum 4 kartus ar bent jau ten 3 kartus per sezoną laimėjęs prieš Panevėžį, vieną kartą sužaidęs lygiosiomis ir tuomet kažkur tai dar ieškotum ten problemų, nu dar suprasčiau, bet kai tu pats prieš Panevėžį pralaimi tas tiesioginės dvikovas, tai apie ką tada kalbėti, tada nu tiesiog turėtum turbūt garbingai mokėti pralaimėti dėl šito vietą. Bet čia asmenybės evoliucija kažkokia, ar čia visada tai buvo? Aš sakyčiau, kad niekada nebuvo labai lengvi interviu su Vilma Venslovaitinė, esam turėję, man atrodo, pernai ir mūsų laidoje, ir anksčiau dar esu daręs keletą interviu, tai sunku, kai iš tikro yra gauti tai, ką galbūt tu nori gauti, nes labai dažnai Vilma Venslovaitinė, nesakau, kad blogai kalba, tikrai kalba, bet kartais
labai nuo vieno klausimo nueina priveda daug dalykų. Jo, į savo pusę, taip sakykime, nutempia, kur jai yra paranku, galbūt taip pavadinkim, tai irgi yra menas, reik pasakyt. Ir mes galbūt, ypač kaip sporto žurnalistai, nu mes neturim gal kaip politikos ar ne žurnalistai, kur ten taip jau labai tarkuoji, labai bandai išgauti, vis tiek čia žmonės ateina, sakykim, taip su... Politikams dažniausiai reikia tiesiog ateiti, ar ne, taip įvardinkim, ar ne, tai į kai kurias laidas tu tiesiog, jeigu slėpsis, tau automatiškai bus blogai. Sporto, sakyčiau, tos sferos žmonėms, jie kartais gali nusispjauti ir sakyti, mes ten dirbam savos reikalus, ai, neįdomu, aišku, nors aš irgi manau, kad ir jie privalo, ypač klubų vadovai. Galbūt kuo toliau, tuo labiau. Taip, būtent, bet vis tiek mažiau turbūt, žinai, turiu tą menį. Ir jeigu tu būsi kažkoks toksai žmogus, kur jau ten labai tarkuosi, jis sakys, gal kitą kartą pas tavę ir neįsiu, žinai, tai nu, gal tu ir neturi ten visiškai išpešti visko jau tenais kalbėdamas, bet tu tiesiog užduodi klausimus, gauni atsakymus ir tuomet jau vat, mes galim šnekėti, kiti žmonės gali susidaryti savo nuomonę ar ne apie tuos dalykus, tu matai kaip kalba, kaip galų gale vertini pagal sezono pabaigą, aš galiu vėl vertinti Vilma Vienslovaitinė kalbą, kad čia treneris pasiekęs labai daug rezultatų, daugelį metų laimėjęs, taip, aš irgi to neneigiu, bet žinai, pagal tokį scenarijų ir pagal tokius žodžius, tai niekada realiai trenerio, kuris ten tarkim 5 sezonus turėjo gerus ir po to turi 3 blogus, tai reiškia, tu vis tiek negali jo atleisti, nes per 8 metus jisai laimėjo ten tiek ir tiek, jo. Nu, Tai tada, man atrodo, tu turi... Sportas yra, man atrodo... Ettore Messino sindromas. Jo, kažkiek vat galima. Nu, šiaip, sportas man labai geras palyginimas yra kaip karstas maistas, žinai, yra kaip va, tas net junk foodas, pavadinkim taip. Kol jisai yra karstas, tol jisai yra skanus, žinai. Tai ir sporte, man atrodo, tu turi vertinti viską pagal artimiausius ten kokius praėjusius sezoną, pusantro, pussezonį, gal net kartais mėnesį mes vertinam, ar ne, matom, kad va, geras pavyzdys, Berlyno Unionas su treneriu, kurį nusamdė ten prieš keletą metų, nuėjo nuo ten trečios Bundeslygos iki čempionų lygos, žinai, nu tokį padarė vat šuolį. Ir labai bloga atkarpa dabar, ten eilė pralaimėjimų, vėlkiasi Vokietijos dugne, nu ir tu atleidi tą trenerį, nori, nenori, tu jį atleidi, nors galėtum sakyti, tas treneris mus atvedė nuo trečios lygos iki čempionų lygos, tai jisai yra tobulas turbūt net, žinai, žiūrint per tą prizmę. Tai vat vėl čia tokie momentai. Bet aš esu iš tų žmonių, kurie mėgsta greito maisto restorano kolą, tada, kai jau nebelieka nė trupučio anglies dioksido tenai ir visi ledukai ištirpsta ir tada lieka ta tokia vientisa masė. Kitą dieną. Kitą dieną, jo, aš sutinku. Ypač jeigu prieš tai diena, iš tos kitos dienos laimė buvo atimta į prieš tai dieną. Nu, para palaikai, žodžiu, šitą puslitrį. Nu, tada... Taip, aš tu apskritai visą bendrą gal kontekstą, nesakyčiau, apibūdinai. Gerai, futbolo palikim, padarykim trumpą pauzę, ne tokį ilgą pauzę, kaip kiek užtrunka tos kolos, sakykim, fermentacija. Ir grįšim į sporto barą. Grįžtame į sporto barą, Olibet sporto baras ir grilis, jame Ervinas, jame Vilhelmas, Ignas, aš, Pūka kitoj pusėje. Gerbiamas, taip, labai daug irgi sporto aktualijų iš užjūrio parvežęs Lukas Kulakauskas už kadro, Vilhelmai. Toks dalykas nutiko prasidedant savaitėje, paties gimtojo miesto klubas ėmė ir patvarkė Kauno Žalgirio komandą. Ačiū. Aplodismentai, aš buvau priblokštas antram kelinį, net neplanavau žiūrėti rungtynių, bet... Antram, aš jau ir pirmam buvau priblokštas. Aš neplanavau žiūrėti ir nežiūrėjau nuo pirmo, bet aš pasižiūrėjau rezultatą. Galvoju, tada tikrai reikia patikrinti, kas vyksta ir vyko iki galo ir pergalė užfiksuota, tai kažkaip pasiaiškink. Aš pats buvau visiškai apakęs, važiavau geležinio vilko gatve link laikinos gyvenimo vietos, sakykim taip. Taip. Bičiulis rašo, sako, ar žiūri Neptūną. Sakau, kelias, o kas yra, atsiunčio screenshotą, rezultatas 20 kelias skirtumas. Tai čia
Neptūnas, nu, sakykime, vertas to, ar Žalgiris kažką ne taip padarė? Aš manau, kad teisybė abiejose pusėse. Ne, jūs pringai, tubelis. At... Politiškai išneka labai Vilhelmas. Man atrodo, Vilhelmą išvysim su tuo pačiu švarku Klaipėdos miesto taryboje. Kitame politinėme sezone. Jo, bet ne, šiaip Neptūnas iš tikrųjų parodė charakterį. Puikiai sužaidė, sakyčiau, ir tie sprendimai neblogi. Aišku, galėjo buvo sunku, jau Žalgiris įjungė tą tokią kitą pavarą. Nu, bet vis tiek sugebėjo atsilaikyti vienas kitas pataikytas metimas ir Žalgiris dabar kelintas. Trečias skaitos. Jo, trečias. Taip. O tai dobė ar dobelė čia? Nu, kaip pažiūrės, pacientai sakė ir tą, tai gal dabar jau dobė, žiūrėsim, ar tas naujokas dabar šviežiai paskelbtas duos tą impulsą į priekį Kauno Žalgiriui. Bet aišku, bravo Neptūnui čia, kas be ko. Tas grevys kokio gylio ten. Aš taip po šitų rungtynių pradėjau dar vieną dalyką galvoti. Galvoju, kad Rytas dabar galvoja, kaip susigražint tą Ąžuolą Tubelį visgi į komandą. Nes man atrodo, ta skola, nuoma, ar ne, Neptūnui, nu, tokie gali būti ir trumpalaikė, kaip vat, kalbėjo apie trumpalaikės gyvenimo vietas. Bet kalbant apie Žalgirį, tai... Keistai atrodo, šiaip sakyčiau, ir dar žinai, kai tu, tarkim, kai tu gerai žaidė Eurolygoj, nu kartais tu gali nurašyti, ar ne, ai, ten LKL'ui nepasirašėm, truputį ten mintis buvo kitur, ten dar būdavo visokios dvigubos savaitės ir panašiai, ir būdavo tų nurašymų. Dabartiniai stadijai, tai man atrodo, kad labai yra keista, kai tu Eurolygoj gauni vis tiek per kuprą, taip sakykim, tai turėtum turbūt ateiti tą LKL'ą, nu ir... Ten bent jau norėt parodyt, kad tu esi tas Lietuvos flagmanas ir galų gale kažkaip tai tą tokį nugalėtojų mentalitetą kažkokį tai savo statytis. O dabar atrodo visai neseniai pralaimėjai prieš tos pačius vilkus, pralaimėjai Eurolygoj, tada ne viskas gerai ir ten žaidėjai krenta ir atleidžiami ir taip toliau. Nu ir dabar tu dar ir nuo Neptūno namuose prasileidė. Aišku, ten reikia pasakyti, kad Neptūnas tikrai sužaidė labai gerą mačą nuo pat pradžių už... Kosmė, virš 50. 17, 32 kažkas tokio. Jo, jo. Nu ir aišku, ten tikrai reikia pasakyti, kad kaip ir Vilhelmas sakė, pačioje rungtynių pabaigoje buvo tie momentai, kur jau atrodė Žalgiris jau lipa ir tokių sunkių keletą ten tritaškių iš toli, bet nu vėl, kai tu leidi komandai pajust žaidimą, pajust metimą, kai tu leidi jiems patikėt, kad jie gali nukalt Žalgirį, pasiimt tokią turbūt, kad sezono vos nepergalę, žinai, išvykoje, tai man atrodo, tada iš karto sparnai užauga ir normalu sporte taip jau yra, kai tu leidi varžovams įkvėpti, kai tu neskandini jų nuo pat pirmo kėlinio, neparodydamas, kad tu esi tas aikštelės šeimininkas, tai tuomet ir nutinka tokie dalykai. Kalbant apie tada tą naujoką, Žalgirio, kiek jisai gali tapti išsigelbėjimu? Edmundas Sumneris. Sumneris. Beveik Sumneris. Na, aš aišku, jo visą karjerą stebėjau nuo pat vaikystės. Jo, važinėdavai į high school'o rungtynės. Skautinamam. Ne, nu aš šiaip pasižiūrėjau, kad žmogus kažkada, aišku, nuo 1,93 m užaugo iki 1,28 m ir atgal. Labai skirtingai ūgis jo listinamas. Nu, priklauso, ar naktį, ar ryte. Jo, įvairiuose šaltiniuose. Ar paliegęs tą akimirką, ar nelabai. Žinai, su batais, be batų. Bet bent jau NCAA lygiai išsiskirdavo fiziškumu, ten net po šešias baudas susigraibydavo. NBA, aišku, jau sudėtingiau toje srityje išsiskirti, bet vis tiek Europoje pakankamai aukštas turbūt turėtų būti antras numeris, aš taip įsivaizduoju, ir trečių gali tekti jam pažaisti. Ir rankų ilgis iš tiesų 2,5 m, tai čia jau tokia šiek tiek išskirtinė fizinė savybė ir išsiskirtis gali Eurolygoje. Aš tai manau, kad visai įdomus Žalgirio žingsnis. Aš tai jau geriau tokį turbūt imčiau žaidėją, negu kažkokį tarkim išbandytą Europoje, kur tu maždaug jau žinai, kad čia lubos vis tiek aukštos labai nebus, arba nu, kažkiek dar yra, bet yra daugiau mažiau aiškus. Čia labai sunku nuspėti, aišku, tos traumos, nes dabar buvo Achilas, prieš tai, man atrodo, buvo ir raiščiai kryžminiai, jeigu aš gerai atsimenu. Tai tokios, sakykim, dvi sunkios... Čia prieš draftą buvo dar raiščiai. Jo, jo, tai vat dvi sunkios traumos vis tiek jau to istorijoje yra. Kažkiek neramina tai, kad galbūt dabar neaiški dar jo vis tiek būklė, pirmą kartą į Europą atvažiuoja, dabar neturėjęs kaip ir klubo, tai vat, man klausimas yra, per kiek jisai įsivažiuos. Bet aš galbūt žiūriu į šitą situaciją dar taip iš dviejų pusių. Man dar įdomus labai yra finansinis aspektas, nes na, jeigu tai žaidėjas, tai nežinau, už ten labai didelius pinigus, tai tada klausimas. Jeigu tai žaidėjas už sakykim, taip bent jau ten
NASO, tarkim, pinigus, ar ne, kas nėra maži pinigai, bet kas nėra dar ir kosminiai, ar ne. Ir dar, pavyzdžiui, su galbūt idėja, kad ir kitam sezonui, jeigu pataiko, jeigu Žalgiris turi pliusą iš savęs, kad, pavyzdžiui, per pusę sezono tu pamatai, kad tai yra geras žaidėjas, tu su juo pasirašai kontraktą dar kitam sezonui, ar ne, ir dar tu arba gali ten vasarą parduoti, turi ten tikimybę, arba turi vos ne kitam sezonui projektuojamą lyderį ar panašiai. Ne. Tuomet man dar viskas yra ok, bet jeigu tai yra kažkoks labai brangus žaidėjas, ir jeigu Žalgiris čia mano, kad jau gali jisai dabar va, ten vos pradėti gelbėti Žalgirio sezoną, tai man atrodo kažkiek yra naivu iš šitos pozicijos žiūrint. Bet aš kažkaip tai net nemanau, kad Žalgiris dabar yra jau toks smarkiai, sakykim, taip žemai vertinamas. Man atrodo, net toks Žalgiris, koks yra dabar, va, dar su papildomu žaidėju, kuris kažkiek tai per kažkokį laikotarpį įeis, vis tiek gali būti ta komanda ten, tarkim, nu, galbūt bus 4 pergalės 6 pralaimėjimų dar pastarasis Olimpiakos. Galbūt ten bus 10, galbūt 12, bet nu gali kabintis į tas pozicijas, nes tikrai nemanau, kad tokia čia dar yra didelė problema. Man tik tai dabar žiūrint į Žalgirį, vienintelis kas nepatinka, tai kad aš matau, jog ten nėra to Žalgirio, koks buvo praėjusį sezoną, iš noro pusės, iš to tokio. Taip, patys krepšininkai kartais atrodo tokie bedvasiai, kaip čia pasakyt. Nu, tokie išeina ir atrodo, kad ai, atbūsim čia numerį kažkokį, tai bet blamba, nu, mes negalim būti tokie, mes turime eiti kautis, daužytis, nes daugelis tų žaidėjų yra, kurie yra Žalgiryje, nu, jie yra tokie ne super talentai kažkokie, bet savo tą valią, savo darbininkai, vat, grinai, tai man atrodo, čia vat reikia tą tokią kovinę dvasę pakelt komandos labiau, negu kad ten sakytum, kad trūksta to talento. Nėra jo ten prūdais, bet nėra ir ta komanda tokia jau visiškai nieko negalinti nuveikti ir kur tu sakytum, kad nu tikrai čia blemba niekur nepataikyta ir ten, ir ten, ir ten skylės. Nematau aš tiek tų skylių, tikrai man atrodo tiesiog reikia vat pakelt tą komandą kažkaip į viršų, tai gal vat naujoko atėjimas kažkiek tai išjudins, išbudins komandą. Gal kartais reikia ir labai nedaug, gal vieno kito geresnio grajaus. Kaip tu būdintumėsi? Kiek ta trenerio kėdė galvoju, kliba ar nekliba šitos komentarus, kaip paskaitai po rungtynių? Ar man tai atrodo, kad nekliba tik tai komentaruose? Aš kažkaip absoliučiai nematau Žalgirio atleidžiančio Kazio, net jeigu gal už play-ino ribos po sezono liktų Žalgiris, nes nu gerai, yra kas nors, kas yra už tos linijos, ką galėtum imti vietoj Kazio? Sunkus klausimas. Dėdė. Čia dėdė, pala, dėdė yra priklausomai nuo situacijos daug kas vadinami Lietuvos krepšinį. Ir Milašius. Žalgiryje dėdė, tai Šarūnas. Tik tai Šarūnas. Bet Šarūną tu vėl pasimtum turbūt kad tokiam trumpesniam laikotarpiui. Nu, turbūt. Iki kol vėl kažkur pakiltų. Tai ne, nes nesu fanas, kad dabar čia mes turėtumėm jau mėtytis tais treneriais. Ir galų gale, nu, man atrodo, kad Žalgiris nėra tokia komanda, kurią mes turim dabar kiekvieną sezoną įsivaizduoti, kad vat, Žalgiris, oi, vat, praeitis metais buvo top 8, šiemet vėl tikrai bus top 8. Nu, nebūtinai, nu, tai tu žiūri į tą europinį krepšinio žemėlapį ir tu supranti, kokios kitos aplinkui komandos, ir tu dabar žiūri į tą patį Eurolygą, nu, ir kuri dabar jau Eurolygoje komanda yra tokia, kur va, tu išeini ir apmėtai ten kepurėm ir pasiimi lengvą pergalę. Nu, aš beveik nematau tokių komandų. Nu, bandėm asmėlį apmėtyti, bet nu, tai va, šiek tiek pritrūko. Nu, tai va, būtent, tai kad nėra tokių komandų Eurolygoje ir man atrodo tiesiog, va, Žalgiriui, ką ir sakau, reikia eiti kiekvienas rungtynės, daužytis, taškytis, skautis, luptis, kovot ir tu kiekvieną mačą ten gali ir laimėti, ir pralaimėti. Aišku, nu, okay, yra ten Madrido Realas šiemet tikrai kol kas atrodo už visus geresnė komanda ir tu pasižiūri ten traiško visus kaip nori. Ten Makabė. Jau Purje pradeda per klynus perdavimus ten kaišę, tai jau supranti, kad čia jau jo, čia yra Realo Makabė mačas, tai kažkas tokio šiaip. 99-70. Ir ten tas momentas, kur ir dar buvo grįžęs Makabė šiek tiek ten iki 11 ar 12 taškų. Nu, jiems atrodo, kad jie grįžo ten. Jo, bet trečią kėlinį gerai pradėjo Makabės ir tada Realas tiesiog taip vėl pradėjo daryti, ką nori. Man atrodo, ten 3 tritaškai buvo iš eilės jau. Jo. Paskui jau ten iš 9 metrų mūsų paleido, tada jau ten link 30 skirtumas pradėjo keliauti. Jo, nu taip įspūdingai. Atsimink sezono pradžią, mes kalbėjom, kad Cervena Zvezda, čia ir mes, ir daug kas, nu, Lietuvoje turiu meni tokią bendrą opiniją, jeigu paimtum ten va visus podcastus Lietuvos apie krepšinį, kurių tikrai turim daug ir tikrai kokybiškų, ar ne, taip. Tai Cervena Zvezda buvo tenais komanda, kur visi beveik matė top 8.
Kur dabar yra Cervena Zvezda, o dabar žiūriu 16. Ne? 16 vieta, 3 pergalės, 7 pralaimėjimai. Nu, tai aišku, čia dvi pergalės čia viską keičia, nes 5 pergalės o Baskonija turi ir 7 yra, žinai. Nu, tai čia dar ta sezono pradžia. Bet aš turiu va, tą ir turiu omeny, kad nu, kol kas šitą Eurolygą nuo Keiva Alba turi vieną pergalę, ten Asvelis turi dvi, bet Asvelis, va, žinom, atvažiavo. Ir tikrai Asvelis ant popierius nėra tokia bloga komanda. Dar vat, jinai ne, nesakau, kad ten prisikelsinai, bet kad jinai nebus tenais ta tokia jau visiškai daužoma ir čia pabaigs ten sezoną su ten 5 ar 6 pergalėm, tai aš kažkaip irgi nemanau. Manau, kad turės tų pergalių šiek tiek ir daugiau. Tai, tai dabar, kad ir Žalgiris pasiima Olimpiją 5-6 ir ten priklausomai nuo kitų rezultatų galima iššokti ir į 8-uką. Bet ar reikėtų iš Milano į lėktuvą pasiimti Pangosą? Ne. Ne, neimtume. Buvo, seniai tai buvo laikai. Pangosas tada buvo išties toks visiškas dievas Žalgirio komandoje su Jankūnu ta kombinacija. Ai, nu Jankūnas, kai baigė karjerą, tai jau nebereikia ir Pangosą. Ne, jau Pangoso turbūt jau tas laikas praėjo, aš taip manau. Aš irgi galvoju ir man atrodo vėl klausimas, žinai, piniginis labai čia smarkiai. Jeigu, tarkim, nusitraukia Pangosas ten su kažkokiom kosminiam sąlygom ar ne, su Olimpija kontraktą turi ten pasiima kompensaciją ir galite, nežinau, į Žalgirį pusę sezono atvaryti už ten, nu nežinau, ten 250, tarkim, 300 tūkstančių. Nu, tada gal dar okay, ar ne? Jeigu už brangį, tai nemanau, bet aš kažkaip nesu fanas labai, kiek yra buvę tų sėkmės istorijų, kad vat, tie žaidėjai, kurie žaidė ten prieš kokius 3-4 metus, buvo topiniai, bet staiga labai smarkiai nuėjo žemyn ir grįžo ir staiga vėl ten pradėjo gražiausiam spalvom trykšti ir žaisti. Gal Edas Kota? Nu, gal, bet čia labai tokie seni laikai. Jau nežinau, man kažkaip aš nesu labai fanas dabar Pangoso, ką mes matėm. Kažkiek, aišku, jisai tiktų Žalgiriui, nes gal tokio vadovaujančio žaidėjo reiktų, kuris labiau sudėliotų, žinai, kuris perdamus iškaišytų, nes tarkim vis tiek Evansas labiau pat žiūri krepšį, Lekavičius irgi labiau ten užsibaiginėja, turi tas trumpas atkarpas, čia gal kažkiek kitoks žaidėjas, bet vėl dabar Pangosą mes turėtumėm tik tai kada, nuo sausio mėnesio. Tai vėl 2 mėnesius laukti, dar beveik žaidėjo ten pusantro mėnesio. Nu, jeigu tu galvoji apie kokią pleino seriją, tai gal ir logiška visai. Nu gal, bet sakau, man tada atrodo, tik tai tu turi tada, tu tada žaidėjų dėdė ant stalo, okei, okay, mes tavo duodam minutės, tu gali per tą pusę metų galbūt vėl užsidirbti savo kontraktą kitiem metam. Audra Gidelevičiane man šiuo metu skambina. O, šau, tai gali pakelti. Moteris čia papildomai parduosim šitą turinį. Linkėjimai, okay. Audrai. Tai va, tai jeigu tu žaidėjai pasiūlai va tokias sąlygas ar ne, o jisai sako, okei, okay, sutinku, bet mes tau mokam tik tai vat, kažkokį ten simbolinį, nes tu nori. Na, tu tampi padėties šeimininku. Jo. Tai why not tada, žinai, pabandyt, galbūt tą seną meilį ir nerodyja, kaip sakė. Aš tai sakyčiau jo, irgi, kad ten už milijoną gal ne, bet šiaip iš principo, netgi nepaisant traumų, nu Pangosas niekada nebuvo žaidėjas, kuriam ten labai atletiškumo reikėjo, ar kuris jo. Labai gindavosi, tai aš taip įsivaizduoju, kad žaidimą kurtis galėtų, pataikyt galėtų, patyręs, patikimas, jeigu nebūtų kažkokių tai įtampų kaip su Mesina, tai nu, aš nemanau, kad Pangosas šiaip yra labai probleminio charakterio žaidėjas. Tai ne. Radus tokį sutarimą, vaidmenų pasidalinimą su treneriu, aš tai galvoju, kad jis galėtų. Nu ir ypač čia reikia žinoti, ką treneriai masto. Plus kokios alternatyvos rinkoje. Nedidėlis. Ar mes jų turim? Nu, vat radom vieną kolegą iš NBA, bet ten ir į trečią numerį turbūt. Jo, nu, antras trečias, žinai, nu, tai čia toksai. Tai šiaip pirmas antras Amerikoje buvo. Jo, bet Europos žaidėjas. Čia gali išbandyti šitą naują savo gyvenimą. Aš galvoju, kad Europai gali būti labiau antras trečias ir gal toks labiau Brazdeikio variantas, žinai, ko Žalgiriui turbūt reikėjo šitoje situacijoje. Vis tiek Brazdeikis tai irgi turbūt buvo toksai, nors ten tru gal mažiau žaisdavo pas Kazį, bet vis tiek variantas. Nežinau, aš manau, kad dar čia ne viskas prarasta. Yra augantys žaidėjai, tokie kaip Gedraitis, gauna savo šansus po truputį. Matom, kad vėl po truputį Lekavičių į tą visą rotaciją treneris sugeba įtraukti. Tai gal tiesiog reikia kartais pasižiūrėti, ką turim ir tada bandyti iš to išgauti dar. Trenerio ir yra geras treneris ir pasižymi tuo, kad jisai iš savo žaidėjų ar nesugeba įspausti maksimumą, tai tu žiūri, ką turi ir bandai. Tai su geriausiais žaidėjais kiekvienas gali būti geras treneris, man atrodo, vat, iš su tokių sudėtingų situacijų išspausti, išvairuoti, tai jau reikia, sakant, turėti kažką tai. Nu tai Kaziui tekia tą padaryti gyvenime, gal teks ir dar kartą. Gerai, dar viena trumpa pauzė, grįšim, pakalbėsim
apie rinktinės burtus ir šansus. Grįžtam į sporto barą, čia jau pakalbėjom apie futbolo aktualijas, nesenstančias, netgi pakalbėjom apie Žalgirio situaciją. Žalgirio laukia dvikova su Olimpija, netrukus po mūsų laidos premjeros, netrukus po mūsų laidos eterio, o kur kas vėliau mūsų laukia ir rinktinės batalijos. Olimpiniai atrankoji, sako federacijos generalinis sekretorius Mindaugas Balčiūnas, kad yra daug šansų, kad visi geriausi arba dauguma geriausių susirinks ir susirinks į grupę kartu su Meksika ir Dramblio kaulo krantu. Veiksmas vyks San Juane, Puerto Rike ir kitoj grupėj būtent Puerto Rikas, Italija ir Bahreinas. Ar kas nors, vyručiai, jūs gazdina? Ne, ne. Nematau ko bijoti, manau, kad Lietuva šitam savo grupėje, visame pogrupėje, atrankoje, absoliutus favoritas gauti tą biletą ir iškovoti galimybę žaisti Paryžiaus olimpinėse. Manau, kad ir tiek tu sutinka su tuo. Nu, aš galvoju, kad jeigu jau iš tokios grupės nepatenki, tai gali kaltinti tik taip pat save. Tada esi nevertas žaisti. Taip, olimpinėse, kurios... Nu, vis tiek kitose tu grupėse galėjai daug stipresnius varžovus gauti, tarkim, į kokią Graikiją tą pačią pakliuką, ar ne, ir ten graikai, kurie tikrai namie žaidžia, tikrai bandys surinkti. Ir tikrai Janis atrodo atvažiuos pagal dabartinius jo pasisakymus. Tai faktas, žinai, aišku, čia vėl pernai jisai irgi norėjo žaisti, nu, ne pernai dar šiemet, realiai, bet praėjusim Europos čempionate, bet matom, kad buvo problemų, bet, nu, nežinau, man atrodo, pasaulio. Bet ne tokia esmė, man atrodo, kad vis tiek italai nėra tie varžovai pagrindiniai, turbūt mes vis tiek žiūrim, nu, ten grupė, tai iš vis ten, man atrodo, tokia apšilimo bus panašiai, kaip ir dabar čempionate. Nu, mes matėm jo, kaip su Meksika mums sekasi kovoti jau šitam pasaulio čempionate, tai turbūt neturėtų Meksika labai sustiprėti. Nu, mato, italai, aišku, italai mes žinom, tokie visą laiką emocijų komanda jo, ir mums nėra gal visai paranki kartais. Turėjo visokių mes ten istorijų su jais, bet, nu, bet man atrodo, kad čia mes privalom tiesiog jau žengti, privalom surinkti visus ir čia to paties Balčiūno ir jo komandos turbūt, kad turi būti pagrindinė dabar idėja surinkti tos žaidėjus, nes olimpinės žaidynės visgi yra visų pirma ir tai pačiai federacijai, tai yra didžiulis impulsas, didžiulė ir finansinė, kaip sakyt, nu, didžiulė nauda finansinė, tau surenki, važiuoji į olimpiadą, remėjams iš karto visai kitoks tas žiūrimumas ir taip toliau, žinom, ten ir televizijoms, ir barams, nu, visai Lietuvai čia yra didžiulis dalykas. Olimpinės žaidynės praeitą kartą patys atsiminkim, be krepšinio buvo, nu, ir tikrai teko ir pačiam ir darbuotis tuomet prie olimpinių žaidynių ir visas tas hype'as aplinkui gerokai mažesnis, kai nėra krepšinio komandos olimpinėse žaidynėse. Dvi olimpinės praleisti išėlės jau ne kažką būtų, turbūt. Nu, seniau, kaip sakant, skaičiuodavom, kad olimpinės be medalio blogai, o dabar apskritai nežaisti olimpiadoje irgi nesinori. Tai... Jo, aš atsimenu, ten 2012, tai jau atrodo, kad jau mes, nu, net 16, tai kai australai sutriuškino mus ketvirtfinalį, tai iš vis. Rusai, man atrodo, nesutriuškino, bet kokie ten 12-14 taškelių nugalėjo. Mm. 2012 metais tai aš atsimenu tokią niūrę nuotaiką, kad kur jau čia tas krepšinis mūsų atsidūrė, žodžiu, ir 2008 metais, kai Argentinai buvo ten 20 keliais taškais pralaimėta dėl bronzos medalio, tai jo, dabar turbūt, kad apskritai vystimosi net krepšinio požiūriu būtų pats tas nepraleistų olimpinių, ne, nu, kitu atveju prasidės ten kiti atrankos kriterijai, man atrodo, pagal dabar FIBA planuojamas tendencijas, tai paskui, jeigu praleidi dvi olimpinės iš eilės, tau jau kaip besivystančiai krepšinių šaliai tampa šiek tiek lengviau kvalifikuotis. Tai jo, palinkėsim, aišku, šito dalyko mūsų rinktinį. Man dar toksai įdomus dalykas dėl Puerto Riko. Aš bandžiau prieš laidą skaitinėtis, kiek gali pasipildyti Puerto Rikas. Tai gali būti įdomesnė dar komanda, negu atrodo popierus. Taip. Turi Bahamai, kur no. Vienas po kito NBA krepšininkas prisirašo trumpą bahamiečių. Kas nenori, į Bahamus. Taip, paskui ten, už gyvenimo nuopelnus gal gali gauti tam tikrų privilegijų nuvykęs į Bahamus. Salą kokią. Asmeninę, nedidelę. Nu, čia Artūras Zuokas planavo kažkokį įsigyti, man atrodo. Ai, ką žinau, man užtektų kokį 10 metrų ant 15 ir gerai jau. 10 metrų 15 salą. Nu, normaliai. Normaliai. Svarbu, kad neužsemtų. Kiek čia gaunasi kokie
7, 8 arai, gal daugiau. 10 metrų ant 15, palauk, kiek čia arais gaunasi, tai čia kvadratais. Ai, ne, daugiau. 150 kvadratų, ne mažiau. Jo, jo, 150 mažiau. Ne, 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 taip pasakiau. Metrų. Nu gerai, kokie, bent jau tada 50, man 50, va. Pam-am-pam. Jo, jo, pam-am-pam. Nes su Puerto Riku yra toks niuansas, kad 2007 metais jų tuometinė federacijos valdžia galvojo apie galimybę natūralizuot šiek tiek krepšininkų, tada pasiuto šalies krepšinio bendruomenė. Tai man atrodo, kad visa dabar didelė ir nuožmi Bahamų krepšinio visuomenė, kokie 13 Puerto žmonių. Puerto Riko. Bahamų, tai ten, man atrodo, Klėjų Thompsoną gal kaip nors ir pagriebs, jeigu jam su sveikata bus viskas drąsiai, gerai. Drąsiai, bet nėra pas mus Bahamų jo, jo, grupiai. Bahreinas geriausiu atveju. Neplauk, Ispanai gavo Bahamus. Jo, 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 jo. Ten iš paskutinio krepšelio, tai man atrodo, nėra labai gera tokia dovanėlė. Nėra, nėra, dar turint omeny Ispanų rinktinės būklę šiuo metu. Man atrodo, mes, kadangi kai jau buvom Puerto Rike ir neištraukti, mes negalėjom Bahamų, nes ten iš to paties regiono dvi komandos, man atrodo, negalėjo su Puerto Riku būti. Na, nu turbūt, jo, ten yra kriterijų, jo. Tai žodžiu, esant apie Puerto Riką, tai jeigu tu esi jungtinių valstijų pilietis, tai tu dar turi būti, tu dar gali turėti antro lygio pilietybę Puerto Riko. Bet Puerto Riko piliečiai, nors neturi kai kuriais atvejais ten visų, ten yra šiek tiek diskriminacinių įstatymų. Paso, jo, jo, neturi ten visų teisų keliaujant tuo pat metu, ten jo, dėl paso statuso, bet jie yra pripažinti jungtinių valstijų piliečiais. Ir bent jau 2007 metais, jeigu tu norėjai žaist už Puerto Riko rinktinę, tik nežinau, ar pagal tuometinius Puerto Riko reguliavimus, nes čia paskutinė informacija, kurią pavyko rasti, reiks gal su tarptautinės teisės ekspertais pasikonsultuoti, bet jeigu tu norėjai žaist už Puerto Riką, tai arba pagal šalies, arba pagal FIBA reguliavimus, tu turėjai, atrodo, atsisakyt jungtinių valstijų tos pilnavertės pilietybės, tai čia turbūt ir yra trikdis, kodėl iki šiol Puerto Rikas ten, ar tai būdami pasiūtę dėl tos naturalizacijos, ar ne, bet būdami viena iš JAF valstijų, nuo pat tada nėra kažkaip tai ten smarkiai pasistiprinę JAF piliečiais ar NBA žaidėjais. Jo, nu, tu pasižiūri į Puerto Riko tą pačią vėliavą, ar ne, ir ten irgi yra nemažai Jungtinių Amerikos valstijų dalykų, tokių motyvų, tai kažkiek tai persipinė tie dalykai, bet aišku, nu įdomu. Man, aišku, kažkiek gal, nežinau, ar labai patinka tie dalykai, kai tu taip galvoji, čia vos ne, šnekam dabar apie Bahamų tenais nacionalinę komandą, kaip apie kažkokį klubą vos ne. Ai, tai gal dar pasistiprins ten tuo, ai, gal tam. Ir ten dar žaidė už Ameriką žaidėjai, kaip visą atvejus gali būti. Tai va, sakau, ten koks dabar apie italus kalba ir ten Darius Thompsonas gal ten prisijungs, nes žmona Italija, nu tokie. Klemai, kažkaip jau truputį neskanus tas poskonis tampa, kai rinktinių krepšinis, tai tu nori kažkaip kalbėti apie žaidėjus, kuriuos ten išaugino, galų gale ten kažkokią, nu suprantu, ten Brazdeikio pas mus ten situacija, nu kitaip ar ne yra. Bet kai ten kalba, žinai, apie, kad vos ne 5 ar 6 žaidėjus gal turėsim, gal neturėsim, tai kažkaip man toks nėra labai skanus dalykas. Nu gerai, o jeigu Lietuvai reikėtų kokį nors rinkti žaidėją, kurį reiktų neutralizuoti, kokį rinktumėtės? Buvau norėjęs Tomaso Uokapo, bet kitą pasą. Nu, pasirodo, jisai graikas. Da, pasirodo, jisai graikas. Paskui Nazo Mitrolongo norėjai, pasirodo, ir tas graikas. net nežinau, aš tai galvoju per vis tiek kažkokią tokią. Man vis tiek norėtųsi turėti kažkokį žaidėją, kuris, nu, yra buvęs čia. Jo, nu, pavyzdžiui, koks Evansas, va, pažaistų ten 2-3 sezonus ir toliau dar, pavyzdžiui, liktų ten tam pačiam Žalgirį arba ten, žinai, nu, kažkaip dar tada aš matyčiau. Bet nežinau, ar aš esu labai fanas, sakau, man atrodo. Aišku, kadangi yra ta viena ta vieta, ar ne, tai pavadinkim, ir kadangi jau visi kiti naudojasi, tai gal ir mums verta naudotis, žinai, kažkokia ta situacija. Bet man vis tiek tada norėtųsi kažkokio žaidėjo nepritemto, kuris ten ne taip kaip ten Taubi, kokias ten Slovenijos nematęs ir ten 2 kartus buvęs gal kažkada kažkur pažaist. Tai kažką tokio kaip Prašaunas legendinis Braudusas, kur 100 klubų Lietuvoje buvo pakeitęs. Aišku, lygis ne tas. Na jo, lygis gal ne tas, bet jo, norėtųsi nu va Vokupo situaciją tikrai, kur ten daugiau metų pažaidęs ir taip toliau, kažkaip tai vat per tą prizmę eitant, dar aš surasčiau tu gal žaidėjų, bet kad taip tokiai iš lempos visiškai pasiimti ten kažką, kam žaidėja, kuriam ten reikia europietiško paso, dėl to, kad klube ten kažkur galėtų, žinai, turėti tuos, tai man tie dalykai nelabai limpa, kaip ten, žinai, pradeda žaidėjai ten už Sakartvelus, už dar kažką ten žaist, kur irgi, sakau, nebuvę, nematę, nei tame klube žaidė, bet tiesiog
Sakartvelui ten gerai. Sakartvelė, jeigu būtų pabuvę, būtų patikę, aš tai visi. O, aš esu buvęs, tai... Svetinga ganėtinai. O, labai, labai. Šalis. Nu va, labai. Pangosas vėl grįžė į Žalgirį porą metų, jeigu praleistų, galėtume galvoti, bet šiaip dabar nėra prasmės dėl to, kad Ignas Brazeikis yra pagal tą taisyklę naturalizuotas, tai jau ten galim fantazuoti, kiek norim, kol jis bus reikalingas rinktiniai ar kandidatų sąraše, tai turbūt nieko neprinaturalizuosi, bet kitas dalykas, Jonas Valančiūnas, Domantas Sabonis, jeigu Domantas, kaip suprantu, yra ženklų, kad atvažiuoja į olimpinę atranką, šiemet tos problemos neturėjom ir turėjom tokį efektyvų aukštaūgių ir gynėjų bendradarbiavimą. Gerą ir blogą situaciją keičia tai, kad vėl atsiranda kažkokia dilema, kaip sutalpinti Valančiūną ir Sabonį rinktinį aikštelį. Nebejotinai, ateis vasarą ir vėl bus tos pačios kalbos, kaip jūs du vienu metu aikštai naudoti. Tai jo, praėjusiais vasarą to klausimo nebuvo ir kažkaip tas žaidimas gavosi paprastesnis, nes na, nereikia tų minučių dėlioti taip, kad vienu metu jie būtų ant parketo. Ne, tai Kazys turės ateiti kaip žibienas ir iškart pats tiesiai šviesiai, net be klausimo pasakyt. Taip. Sakys, aš kadangi žinau, kad jūs čia vėl klausit, vyrai, tai, žinau, kad jūs klausit. Tai aš iškart tiesiai pasisakau, kad nežais dviese arba žais dviese ir viskas. Žinai, ir ramu visiems iš karto būtų, nereiks tų klausimų uždavinėti, kaip sako žibienas. Bet aš esu žibienui vieną klausimą paruošęs, man tik tai tikiuosius labai atsakymo. Ne, bet kadangi jisai nori įdomesnių, tai aš vieną įdomesnį, tai vat kažkada, tai kai nueisiu į ryto konferenciją, tai galvoju šausiu. O šiaip vaikštai į ryto konferenciją? Nevaikštau. Į rimtynės vaikštau į konferencijas ne visą laiką, nes, nežinau, kartais gal man nėra, kadangi aš nerašau po rungtynių tenai studijų jokių dalykų, tai gal ir nėra tokio didelio reikalo, bet kartais nueinu, kaip kada. Kartais nervuoja, kad labai ilgai reikia laukti. Na, ir jeigu, sakau, kai tu turi tą konkrečiai darbą, ateiti į rungtynės ir jas aprašyti, tai faktas tu turi laukti. O kai aš neturiu, kai... O tu dėl savęs ateinu? Jo, nu aš ateinu dėl to, kad man patinka nueiti ir ateinu dėl to, kad paskui vis tiek šnekame apie tas rungtynės. Tai kai gyvai vis tiek stebėjimas ar krepšinio ar futbolo yra visai kitoks. Tu matai atmosferą geriau, tu matai trenerių reakcijas geriau, per televiziją vis tiek tavo tas siauras pakankamai požiūrio kampas yra, ar ne, tu ką parodo, tą matai. Transliacijos pas mus geros, viskas aišku gerai, bet turiu omeny vis tiek, kai tu būni arenui, tu pamatai, kaip ten žaidėjas elgiasi ant suolo, kaip treneris reaguoja į tam tikras situacijas ir taip toliau visą tą atmosferą, tai vis tiek daugiau gali papasakot buvęs rungtynėse, negu ypač, pavyzdžiui, futbolo, tai ta kamera vis tiek labai vaikšto taip, sakykim, tokiu labai kampu krepšinį, tai dar tu beveik vis tiek viską matai, o futbole tu dažnai matai tik tai kažkokius keli žaidėjus, nematai, kaip ten gynybos linija tuo metu reaguoja į pasikeitusią situacijos atakų ir taip toliau, tai vis tiek čia visai kitoks tas matymas gaunasi. Nu, vat futbole gal, aš krepšinį niekam negaliu susikaupti, žiūrėdamas salėj, su kažkuo reikia pakalbėti, ten kažką reaguoja, tau pasako, tada pusę nematai ir tu negali... Yra nuosekliai junginėti to savo žvilgsnio ten, dar kur... Dar blogiau bare žiūrėti su draugais. O, tada reikia grįžus namo atsisukti ir vėl per naują žiūrėti. Bet čia labai arti telikas staliukų būna, tai dar visai gerai, nes jeigu tu sėdi tas paskutinės gynybos linija į teliko, tai tu dar važiūri į teliką ir ten toliau vyksta veiksmas. Ne, nesupraskit manęs neteisingai, man su draugais bare žiūrėti yra... emocinių požiūrių, tai fantastiškas jausmas, nuostabus, bet turiu omeny iš tos tokios, jeigu analizuojančios pusės ir ten. Tai sudėtingiau. Bet aišku, kartais tada vėl kitokių požiūrio kampų, žinai, kai sėdi trys, keturiesi, ten daugiau nuomonį, išgirsti. Jo. Tai, nu, yra ir gerų, ir blogų dalykų. Nu, bet žinai, bet kokį nors ten, bet kaip Realą Makabį, kas pradėjo mūsų šią Eurolygos savaitę, žiūrėt bare, nu, nelabai gal. Nu, kaip? Tada tu ne mažiau žiūri, o labiau bendrauji. Tai... Nu, labiau iš karto ekspertinės išvaldos jau. Tas gameplay'us netiek domina. Toksai, oi, kokį čia įkrovė. Va taip gerai tada ekspertauti. O čia beje, gruodžio 5 dieną, 20 valandą, jis įsteigė Eurolygos ambasadaulį, bet gražiai. Su Ramūnu Šiškausku, Eurolygos legenda, su Jonu Mačiuliu. Tai gal su tokiu kvietimu ir palikim mūsų žiūrovų šiandien. Ir, būsi? Tai gal būnam? Gal ateisim. O kas, Vaitekūnas ves?
Aš nežinau, Vaitiekūnas dabar viską, žinai. Tai parašysime jam, kad kvietimus mums atsiųstų, ką žinau, kolegai. Nu, jo, reikėtų kokį nors. Arba įsiveršim čia. Nesupyks jisai jo. Čia, kaip sakoma, dar netokių asmenų yra įsiveržę įvairias šiame sporto bar ir grilyje vykusias šventes. Tas pats ir liūdnai, ir linksmai pagarsėjęs Giedrius Venskevičius, prisimenami kažkur matytų vakarėlį atvyko tiesiog tarsi nuo dievo. Kaip atvyksta ir kiekvieną šventę vykstančią Lietuvoje. O šiandien mūsų šventė ir pokalbis baigėsi. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki kitų kartų. Iki. Olive Bet. Premium EuroLeague Basketball remėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.